Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis pirmadienį spalio 16 dieną ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Kviečia nepanikuoti dėl melagingų pranešimų apie sprogmenis. Atnaujinta Kauno gatvėje esanti šunų dresavimo aikštelė. Pasaulinė maisto diena Lietuva sutinka dosniai. Vikingai iškovojo sausą pergalę. Žalgiris toliau nenugalimas. Nuo praėjusio penktadienio iki dabar ugdymo įstaigos visoje šalyje gauna grasinančius laiškus apie neva padėtus sprogmenis. Neišimtis ir Jonavos rajono mokyklos. Specialistai ragina nepanikuoti. Tai kibernetinės atakos. Jau nuo praėjusio penktadienio visą Lietuvą krečia bauginantis pranešimai apie mokymo įstaigose neva padėtus sprogmenis. Spalio 13-osios rytą policija gavo apie 900 pranešimų apie galimai užminuotas mokyklas, darželius ir švietimo įstaigas. Rusų kalba rašytuose laiškuose teigiama, kad objektas užminuotas ir gali sprogti. Pranešimai neaplenkė ir Jonavos. Tą penktadienį gauti 9 pranešimai apie sprogmenis. Naktį iš sekmadienio į pirmadienį gauta dar 17 pranešimų, kurių skaičius vis didėja. Identiškuose tekstuose rašoma, kad įvairiose objektuose padėti sprogmenis, kurie sprogs šiandien 12:12. Iš viso tokie laiškai išsisti apie 1500 adresatų. Pranešama, kad tai centralizuotai surengta ataka, siekiant sutrikdyti specialiųjų tarnybų darbą. Visos tarnybos dirba įtemptai, važiuoja visus objektus, juos tikrina, kol kas jokių sprogmenų ar kitų pavojingų objektų nerasta. Prašoma žmonių nepanikuoti, elgtis ramiai, vykdyti pareigūnų nurodymus. Gerbiamas viršininkė, na tai kas čia vyksta su tais grasinančiais laiškais? Visos šalies ugdymo įstaigos gauna grasinamus laiškus apie sprogmenis. Na, neišimtis ir Jonavos rajono mokymo įstaigos jau nuo penktadienio, kaip ir suirutė, tiesa? Taip, Jonavos mieste būtent pas mus ir rajone nuo penktadienio pradėti gauti elektroniniai laiškai mokymo įstaigos, kitose įstaigose. Apie galimai padėtus sprogmenis, na tai vardinama kaip kibernetinė ataka, tai ne tik Jonavoje, tai visoje Lietuvoje tie dalykai vyksta ir prašymas būtų toks, kad vis tik tai na, nepanikuoti, mes jau ištransliuota ta informacija yra ir anksčiau. Jis pastovė atnaujinama Kauno apskrities vyriausio policijos komisariato Facebook'e, tai jinai suskirstama kiekvienam mieste rajone. Pas mus šiam momentui, vat, prieš ateidamas pasižiūrėjau, tai 17 pranešimų gauta yra. Nuo penktadienio iki šiandien? Ne, šiandien, tik šiandien. Tik šiandien? Tik šiandien, tik šiandien 17, tai visi jie tikrinami yra ir paskutinė rekomendacija, tai yra prašymas, kad vis tik tai 12 valandą prieš 12 palikti tuos pastatus, kurie yra gavę laiškus ir na, išeiti į lauką. Sugrįžti po 20-30 minučių atgal. Prieš tai penktadienį, kai pasipylė šitie grasinantis laiškai, kai kurios šalies mokyklos evakuavosi. Ar šita situacija Jonavos rajone kažkokia mokykla buvo evakuota ar ne? Na, tas nėra būtinas sprendimas buvo priimtas, specialūs planai neįvedami. Bet pagal vidaus taisyklės tai nedraudžiama. Gali tai daryti tiek mokymo įstaigos, švietimo įstaigos. O sakykit, patys gyventojai, eiliniai paprasti žmonės, ar skambina į policiją, teirautis papildomai užduodinėja kokiu nors klausimu, kaip jiems elgtis, nes mokymo įstaigos akivaizdu, kad jau supažindintos, kaip elgtis, kad nepanikuot, o tėvai pavyzdžiui? Na, aš manau, kad daugiau turbūt diskusijų verda socialiniuose tinkluose, kad skambintų policijai kažkokio padidinto srauto skambučių mes tikrai nestebim, bet įvairiausių diskusijų nuomonių taip yra socialiniuose tinkluose. Na, žmonės ir piktinasi, ir neramina jos. Bet tarnybos jos vis tiek dirba savo darbą, vis tiek atvyksta į tą mokymo įstaigą, kuri gavo laišką. Tiesa. Taip, taip, vykstam į visas įstaigas, eilės tvarka, patikrinam, reiškia, nuraminam tiek administraciją, tiek ten dirbančius. Na, dar kartą pasikartosiu, kad tai yra vykdoma kibernetinė ataka ir reikia žiūrėti ją protingai. Nacionalinės krizių valdymo centras atidžiai stebi situaciją susijusią su platinamais grasinančiais pranešimais ugdymo įstaigom ir kartu su policijos departamentu bei valstybės saugumo departamentu teikia turimą informaciją apie situaciją. Valstybės saugumo departamento vertinimu Lietuvoje, taip pat Latvijoje ir Estijoje platinami grasinantis pranešimai ugdymo įstaigoms. Tikėtina yra tikslinga ir koordinuota ataka vykdoma priešiškų valstybių iniciatyva. Melagingais pranešimais ir panašaus pobūdžio veiksmais siekiama kelti įtampą ir paniką visuomenėje, trikdyti ir destabilizuoti institucijų darbą, didinti nepasitikėjimą.
Išaugus geopolitiniai įtampai, Lietuva ir kitos Baltijos šalis yra nuolatiniai priešiškų valstybių informacinių kibernetinių atakų taikiniai. Lietuvoje terorizmo grėsmės lygis išlieka žemas. Raginame piliečius išlikti ramiais ir nepasiduoti provokacijoms. Tačiau gavus grasinantį pranešimą, būtina nedelsiant skambinti telefonu 112. Jokių būdų neperduokite tokio pranešimo per e-policijos portalą ir nesiųskite pranešimo kaip elektroninio laiško policijai. Skambutis 112 – patikimiausias ir greičiausias pranešimo šaltinis, garantuojantis greičiausią pagalbą. Jonavoje šį savaitgalį atnaujinta šunų dresavimo aikštelė. Socialinio projekto Bendranoriai organizatoriai Jonavoje Kauno gatvėje atnaujino šunų dresavimo aikštelę ir kviečia jonaviečius ją aktyviai naudotis. Kaip sako projektai gyvendinančios Europos socialinio fondo agentūros komunikacijos specialistė Agnė Vnarauskienė, ši atnaujinta zona leidžia saugiai užsiimti savo šunelių dresūrą. Ją pavadinome gerų šuniukų aikštelę, nes joje kviečiame leisti laiką su savo geriausiais keturkojais draugais ir ugdyti jų paklusnumą bei socialumą. O šeimininkus raginame ne tik leisti pažaisti savo šuniukams, bet ir patiems susipažinti su kitais bendruomenės nariais, su kuriais jungia meilė gyvūnams ir noras juos auginti sąmoningus ir sumanius, sako Agnė. Jonavoje Kauno gatvėje esanti šunų aikštelė jau buvo aptverta ir turėjo nedidelį kliūčių ruožą. Tačiau bendranorių iniciatyva aikštelė papildyta ir atgaivinta. Bendranoriai – Europos socialinio fondo agentūros projektas, kurio metu įvairiuose Lietuvos miestuose įgyvendinamos 10 skirtingą socialinę tematiką atspindinčių iniciatyvų. Projektus siekiama paskatinti gyventojus telktis į bendruomenės ir prisidėti prie savanoriškų veiklų. Projektas finansuojamas iš Europos socialinio fondo lėšų. Pasaulinė maisto diena Lietuva pasitinka dosniai. Stokojantiems per maisto banko akciją paukota beveik 245 tūkstančiai maisto produktų, kurie bus išdalinti nepasiturintiems. Savaitgalį vykusioje maisto banko akcijoje Lietuvos žmonės paukojo 244 993 vienetus maisto produktų, kurių vertė daugiau nei 368 tūkstančiai eurų. Tradiciškai daugiausiai aukota makaronų, taip pat ženkliai išaugo mėsos bei žuvies konservų, aliejaus aukojimų skaičius. Akcijos organizatoriai džiaugiasi, kad šiais metais prie maisto banko akcijos vairo stojo net 6685 savanoriai, ir tai yra rekordinis savanorių skaičius lyginant 3 paskutinius metus. Visuomenė ne tik nelieka abejinga skurdui, tačiau ir labiau girdi nevyriausybinės organizacijas. Siekdami sudaryti kuo labiau subalansuotą paramos krepšelį, šį kartą į žmonės kreiptasi su prašymu pagal galimybę saukoti baltymais turtingo maisto, mėsos ar žuvies konservų. Lyginant su ankstesniais metais, šių produktų skaičius tikrai išaugo, tai reiškia, kad žmonės išgirdo maisto banko prašymą. 35-ojoje maisto banko akcijoje labiausiai įsitraukė Kėdainių ir Utenos žmonės. Skaičiuojama, kad aukojo kas 10 šių miestų gyventojus. Augo ir vidutinio paramos krepšelio vertė. Šiais metais jis sudarė 4,72 eurų. Maisto banko akcija vyko 71 Lietuvos vietovėje, 367 parduotuvėse. Akcijoje dalyvavo 276 skirtingos nepasiturinčios globojančios organizacijos. Planuojama, kad saukoti maisto produktai visose organizacijos stokojantiems bus išdalinti iki Kalėdų. Vieniems bus paruošti maisto paketai, kitiems parama suteikiama tiekiant jau pagamintą šiltą maistą. Dalis jų nuguls ir į neseniai atidarytų maisto banko atiduotų lentynas. Vis dar galintis prisidėti raginami skambinti ir aukoti lėšų trumpaisiais numeriais 1343 auka būtų 5 eurai ir 1413 auka būtų 10 eurų. Jonavos salės futbolo komanda Vikingai iškovojo sausą pergalę. Rugsėjo mėnesį prasidėjo 23-24 metų Lietuvos futsal A lygos sezonas.
Praėjusią savaitę buvo žaidžiami trečiojo turo susitikimai, kur apmaudžiai baigėsi antrasis turas Jonavos Vikingams, pralaimėjusiems prieš Kauno Žalgirį rezultatu 0-8. Šeštadienį Jonavos Vikingai rungtyniavo Jonavos sporto arenoje su Kauno Hegelmann. Šiame mače namuose žaidė Jonavos salės futbolininkai parodė charakterį ir varžovams neleido pasižymėti. Vikingai šventė užtikrinta pergalė rezultatu 6-0. Pauliau, sveikinimui su pergalė. Paskutinės rungtynės prieš šią dvikovą galbūt nebuvo pačios sėkmingiausios. Panašu, kad reakcija buvo ir šiandien sužaidė tikrai solidų susitikimą. Jo, tikrai norėjom po Kauno Žalgirio reabilituotis prieš Hegelmanus, tai manau ruošėmės tikrai atsakingai šitom varžybom ir manau, kad viskas kaip ir pavyko. Pirmas kelinys dar buvo toks galbūt, kur ir varžovai tų šansų turėjo, bet jau antrajame kelinė visiškai uždarėte varžovus, sumušėt dar 4 įvarčius. Kaip manai, ką per pertrauką dar pakeitėt, jog antrą kelinį dar sėkmingiau sužaidėt? Rubinį, aišku, pasakėm, kad reikia greičiau žaisti, reikia eiti į kontratakas, jie kaip ir palikdavo mūsų tos laisvas zonas, tai sakėm, kad einam į priekį ir pirmas kelnys gal kažkiek žiūrėjom, kaip jie žaidžia, kaip, nežinau, gal ir ne viskas mums sekėsi, bet laikėm savo rankose viską. Šiaip treneris dar prieš sezoną buvo minėjęs, jog kažkur apie pusę sudėties pasikeitė. Sezonas dar aišku tik įsibėgėjo, trečias rungtynės užaistos, bet jau šiandien jautėsi ir kad tie ryšiai su komandos draugais, kurie papildė ekipą prieš sezoną, jau tokie didesni yra ir su legionieriais taip pat jau panašu, kad tą bendrą tokį žaidimą atrado. Čia toks teisingas pastebėjimas. Taip, iš tikrųjų, kiekvieną dieną žaidžiam tarpusavį ir tikrai jau tas ryšys kažkiek atsiranda, dar gal kažkiek to laiko reikės, bet po biškį mes tikrai judam į priekį ir manau, kad viskas bus gerai. Ar žaidėt su Hegelmann, toks pirmas varžovas, ką galit pasakyti apie šią komandą? Manau, kad tikrai nebloga komanda, jauna, jie tikrai ir atims taškų iš kažko ir visai simpatiška komanda buvo. Spalio 22 dieną sekmadienį Vikingai vėl Jonavos sporto arenoje susitiks su Gargždų pramogos ekipa. Rungtynių pradžia 14 valanda. Jonaviečių krepšininkų nepasigailėjęs Žalgiris ir toliau lieka nenugalimas. Lietuvos krepšinio lygoje Best Safe LKL susitiko iki šiol pralaimėjimo skonio nejutusios ekipos. Nenugalimojo statuso namie išsaugojo Kauno Žalgiris, kuris 86-69 nepasigailėjo Jonavos krepšinio komandos C-Bet vyrų. Žalgiris šį kart vertėsi be kapitono Edgaro Ulanovo, kuris gavo poilsio, bei Rolando Šmito. Arnas Butkevičius žaidė 15 minučių, Kienas Evansas 14, Hajasas 17, Braidi Manegas 18. Savo pranašumą kauniečiai ėmė įrodinėti nuo pat susitikimo pradžios. Nors Tauras Jogėla bandė gaivinti C-Bet puolimą, antrajame ketvirtyje po eilinio tritaškio Žalgiris jau triuškino oponentus. Atrodė, kad ginklų jonaviečiai neberas. Legionieriai realizavo kelias atakas, tačiau atsaką vis turėjo ir šeimininkai. Pasižymėti progą turėjo ir 21-erių Nedas Montvila. Po dviejų kelinių kauniečiai jautėsi ramiai. Gerą ritmą jie išsaugojo ir vėliau. Skirtumas augo. Žalgiris per nelyg nesipalaidavo ir nesuteikė daug šansų C-Betui pagerinti situaciją. Geriausią sezono mačą žaidė Laurynas Birutis, kuris per 23 minutes pelnė 16 taškų, atkovojo 11 kamuolių bei rinko 24 naudingumo balus. Tai darė ir Nazas Mitrau Longas, kuris per 23 minutes įmetė 18 taškų, atkovojo 4 kamuolius, atliko 2 perdavimus bei rinko 16 naudingumo balų. Jaunasis Montvila savo antrosiuose Best Safe LKL rungtynėse žaidė 11 minučių ir pelnė 3 taškus. Geros rungtynės, komanda gerai sureagavo, nebuvo kaip praeitose rungtynėse, kuomet buvome pasyvus pradžiose, nesusikaupę, pavyko geru tempu bei kontaktu būti kovoje. Pailsinome ir 2 lyderius, šiandien buvome stipresni, džiaugiasi Kazys Maskvytis. Labai blogai pradėjome rungtynes, mus išmuždavo iš derinių. Kaip čia jau vaikšto po Lietuvą frazę, jei ne 2 keliniai, gal kitus 2 buvome geresni mes. Mariaus Kiltinavičiaus frazę juokais adaptavo bei kartojo Virginijus Šeškus.
Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis antradienį. Antradienį vakarėjant vyraus nedidelis lietus, vėjas naktį vakarų šiaurės vakarų, dieną vakarų pietvakarių. Temperatūra naktį nuo 1 iki 3 laipsnių šilumos, ore vietomis dirvos paviršyje daug kur šalnos. Diena šils iki 8-11 laipsnių. Šiandien atsisveikinu su jumis, iki rytojaus. Gero vakaro!